Labadiena, aš esu Jūratė iš Bioklinikos ir šiuo metu kalbinsiu mūsų gydytoją dermatovenerologę Sandrą Bytautienę. Ir tema bus odos priežiūra po saulės nudegimų. Tai tiesiog bandysim pakalbėti šią temą aktualią. Labadiena, Sandra. Labadiena. Noriu pašnekinti tave apie vieną temą, noriu padiskutuoti odos priežiūrą po nudegimų saulėje. Taip. Tai va tiesiog kaip pasireiškia tie saulės nudegimai. Tai kadangi dabar yra ruduo, aišku, sulaukiam tų pacientų ir vasarą jų būna. Galbūt tai aktualiausias toksai metas vasara, kaip sakyt, ruduo, kada tie saulės nudegimai dažniausiai pasireiškia, žmonės neapskaičiuoja savo jėgų, per ilgai pabūna saulėje. Tai aišku, jie turbūt patys esate ne kartą nudegę, žinote, kad pasireiškia paraudimas, paskui odos lupimasis, kartais, jeigu gilesnis nudegimas, gali būti ir pūslės. Tai kartais jau tokie nudegimai, kaip sakyt, neužtenka vien tik ambulatorinio gydymosi namuose, kartais reikalauja net ir hospitalizacijos, pacientai, kad važiuoja dažnai ir priėmimus, būna tokių dalykų. Bet kaip sako, norim to vitamino D gauti, ar ne, tai daugiau saulėje būti, ar ne, nu tai aišku yra tam tikros priemonės, galima apsisaugoti, ar ne, tai dabar kokios tos priemonės, jeigu taip. Aišku, saulėje būti galima, kaip sakyti, ir viskas čia yra gerai, visi norim tos saulės, ypač kai mes turim tą ilgai tokį tamsųjį periodą, tai prieš einant tiesiog į saulę mes kaip dermatovenerologai visą laiką rekomenduojam, tiesiog reikalaujame pasitepti kremą, kad būtų kuo didesnė apsauga, SPF 50, tiesiog žiūrėti, kaip sakyti, buteliuko, kas parašyta ant buteliuko nuo saulės kremų yra SPF 50, dažniausiai, kaip sakyt, rekomenduojamas mūsų, teptis kas 2-3 valandas būtinai nepamiršti, va tas yra aktualiausia, kad išvengti tiesiog tų nudegimų. O jeigu jau nudegam, tai tiesiog, tai kokie gydymo būdai būtų? Tai jeigu nudegam, aišku, pirmiausiai išeiti iš saulės, būti vėsioje vietoje, ten pavėsyje ar panašiai, jeigu tai namai, aišku, kad nebūtų jokios saulės, dėti galima kažką šaltą, kompresus, ledukų nedėti tiesiogiai ant odos, kad dar labiau nesušalyti, galima dėti per rankšluostuką. Taip pat tinka kremai įvairūs, kuriuose yra dažniausiai alijošius, tiesiog raminančių medžiagų, alijošius, pantenolis, galimos tokios medžiagos, kurios šiek tiek ramina vėseną odą. Po drungnų dušu galima palysti irgi taip pat. Tiesiog būti vėsiai ir nekontaktuoti su saulė. Dar norėjau pasiteirauti, kokius duotumėte patarimus, tarkim, kurie gydosi namuose. Ten gal kažkokie liaudiški patarimai, kaip sako, kefyrų ten tepasi, dar tenai. Ar čia yra mitas, ar čia tiesiog galima išvengti? Nu, tais riebalais geriau netepti, kaip sakyti, jo, nes ypač jeigu yra gilūs nudegimai, tai tikrai nepadės, tai manau, kad jau tada bus tiesiausias kelias į ligoninę, nereikia šitų dalykų, bet jeigu, kaip sakyti, nudegimas, kad tik yra paraudimas, tiesiog paskui oda lupasi, tiesiog ją drėkinti, tai kaip minėjau, aljošius, tie visi, kaip sakyti, kremai su aljošium, jie labai tinka ir labai gerai. Tai ačiū labai, daktarė Sandra Bytautienė, už patarimus, žodžiu, stengsime laikytis. Ačiū.